jeigu atsitiko taip, kad sugadinote savo pinigus, visų pirma, reikėtų nepanikuoti, neišmesti jų ir ateiti į Lietuvos banką, užpildyti prašymą ir perduoti ekspertizai. Labai svarbu žinoti, kad reikėtų atnešti visas detales, jeigu juos sukarpė kažkas, maži vaikai ar svečiai netyčia atvykę, ar suplėšė, sukramtė šuo, ar buvo paslėpti jie kažkur ir paveikti aplinkos sąlygų, ar supelėjo, ar supuvo. Visas detalės banknotų, net ir smulkiausios detalės, turėtų būti atneštos, nes nuo to priklauso, kaip eksperto darbo kokybė, ar kiek pinigų galės pakeisti, kokią vertę gražinti savininkui. Labai svarbu jų neklijuoti patiems, netaisyti patiems. Pats paprasčiausias ir patogiausias būdas būtų sudėti į voką ir kartu su prašymu pateikti ekspertizei. Klijuojant arba taisant patiem, dažnai galite sugadinti pinigus nepataisomai ir ekspertams tikrai labai apsunkinsite darbą, o kitu atveju netgi ekspertas nesiims daryti ekspertizės, nes negalės grįžti į pradinę jų sugadinimo būseną. Dar vienas atvejis, kuris taipogi dažnai pasitaiko, kai būna ekspertizėje atnešami pinigai kažkur pamesti, išbuvę netgi per žiemą po sniegu ir pavasarį nutirpus sniegui žmonės randa dažniausiai kažkur buvę nuvažiavę per kalėdas į kaimą aplankyti, pameta, iškrenta ar iš kišenės ar iš piniginės pinigai ir po to po kažkiek laiko randa, arba šiaip gatvėje, tai va tokie irgi supuvę, sutrūnyje, ganėtinai dažnas atvejis pasitaikantis. Tai vėlgi, kai mums yra labai svarbu visos detalės, nesvarbu, kaip žmonėm gali atrodyti jos nereikšmingos, smulkios, mums kiekviena dalelytė pinigėlio yra tikrai labai svarbi.